O kaip ta merga yra dar ta influencerė, kur tipo, aš esu Petriusiku. Ai, šokolado sielai? Aha. Rūta kažkas yra. Nežinau, aš žinau, kai jinai knygą buvo išleidus ir ta knyga sėdėjo topuose. Kai, o pažiūrėk, jinai YouTube yra dabar šiuo metu, pavyzdžiui? Nežinau, reikia ją pažiūrėti taip pat. Bet aš manau, kad yra, nu jinai taigi influencina. Influencina. Ar jinai tokia tipinė YouTuberė ir jinai ten tipo kas mėnesį? Tai jinai įkelia. Moko viliojamo meno moteris, kaip sužavėti turtingą vyrą. Taip, šokoladas sielai. Yra? YouTube? 15 štukų subscriberių prieš dieną įkėlė video. Video pavadinimas viena sekso paslaptis, po kurios vyras tavęs neužmirš niekada. Ok, ta proga galim pralašt po vieną. 3, 2, 1. Welcome back, ladies and gentlemen. Šiandien su mumis mūsų mozė, kuris duoda mums studiją, bet pats nieko jai nedaro. Elos. Ir dėl ko aš tai pasakiau? Zdravinko! Nes tu pats sakai to Rikspyrio iš šiknios podcast'as. Kodėl aš gavau šitą... Aš gavau šitą... Jumpak. Sweaterį. Ir ačiū jums labai, kad pasikvietėt. Prašau. Dėkui tau, kad leidžiu rašyti. Gal mane paskatins... O kodėl jūs sustojat daryti... Nes yra... užsipisau darbuose. Ai, tai gal visko aplinkai, ne? Galbūt... Jo, iš tikrųjų, tai tiesiog, žinai, galvoju, kai vieną padarai ir tu galvoji, kad, nu, va, tuoj kitą padarysi ir atsisukėt gal ir žiūri, kad jau praėjo 4 mėnesiai. Nes realiai daug darbo atima, iš tikrųjų, jeigu ten jau darai... Bet šitas darbas yra malonu, žinai, kalbėti su žmogum yra labai malonu, bet, tiesiog prioritetai yra, buvo kiti. Tuo metu ir nepadariau, nors labai labai noriu grįžti į podcastus ir daryti. Nes pas jūsų podcastai, įdomu, man patiko su Above the Ground, kur buvo. Jisai man patiko jo vieną frazę, kuris pasakė, kad Lietuviai yra brutali tauta. Brutali? Jo, kur jis tipo lygino, tipo, sako, Lietuva nebus niekad New York'as, Lietuva nebus ten niekad Londonas, Lietuva bus Lietuva, žinai. Bet yra, nes mes žiaurus esam, mes vat kas nors nepatinka, mes užstumėm, bet taip tiesiai stumėm iš šalies, žinai. Aš visą laiką sakiau, aš jam pritariu iš tikrųjų, nes šiaip kaip mažai tautai, aš manau, kad mes turime per daug baimių ir per daug blogų dalykų savyje. Man atrodo, kad mums reikėtų pripažinti, kad mes esame vidutinė. Vidutiniokai. Ir kai tu supranti, kad tu esi vidutiniokas, nesi dugne. Yeah. Mes tikrai nesam dugne. Mes tikrai gyvenam puikioj šalyje. Ne? Bet nesam, žinai, kaip bandydavo anksčiau formuoti, kad mes esam labai kažkokie super. Bet iš tikrųjų taip nėra. Ar nesutinkat su tuo? Tai šiaip pas mus būdavo, kad formuoja, kad mes kažką turim turėti didžiausią, aukščiausią... Didžiausią, taip. Aukščiausią, iš tikrųjų taip nėra. Jo, aukščiausią eglį televizijos bokštą padaro. Drąsiausia šalis vieno metu buvo reklaminis šūkis ten. Lietuva drąsi šalis. Drąsi šalis. Nu, bet jinai nėra drąsi šalis. Ir čia niekada nebuvo drąsi šalis. Ir kai tu, man rodo, kai tu atsistoji prieš tą faktą, jog tu esi tiesiog rami šalis, mes esame rami, pas mus nieko nevyksta. Ir tai yra didžiulis privalumas. Nu, turiu meni, kad nevyksta permainų, mūsų vasaros paprastos, žiemos irgi paprastos, nėra pavojingų gyvūnų, mūsų mergos gražios ir nėra konkurencijos su bahūrais, nes yra visi lievi. Ir šalia Rusija mūsų. Mes to labiausiai baidomės. Man atrodo, mes bandom įrodyti savo, kad mes dar turim tą etiketę, kad mes niekada nebūsim, aišku, mes niekada nebūsim kaip Rusija, bet mes bandom visais faktais kažkaip se iškelti viršų, žinai. Kad tipo nežiūrėti tą istoriją, kurią turėjom atgal, tai sakom, turim ilgiausią eglę, nors ten yra bokštas. Nu taip, čia mums galbūt patiem pasistiepti buvo vienu metu ir reikalingas tas toksai savęs paglostymas. Bet ilgainiui, aš manau, kad tu turi tiesiog nusiraminti ir ramiai gyventi. Va čia yra, ko labiausiai trūksta man regis visuomenėje. Nu va, tarkim, aš vakar žiūrėjau Euroviziją, grįžtant prie mūsų vėliausias temas. Ei, aš nežiūrėjau, bet koks geriausias gabalas? Nežinau, laimėjo Jurijus vakar. Jurijus? Jis yra baigęs mano mokyklą. Smoriginą? Nežinau. Užtrauk tavo, kad... Ne. Tu iš tavo klausiokas sakė? Ne, jis gal 5 metai vyresnis. Apie tą bičą mes šnekėjom su gitaru, kur buvo... Mačiulis Šarūnas. Jo. Yra toks bičas, senis. Jis iš polarizuotų stiklų, vokalistas. Šarūnas Mačiulis. Jisai dabar parašė gabalą. 600 metų senumo grupė. Jo, taip. Ir jis ten hujarina su gitaru. Ir jisai ten buvo tokie žodžiai, jisai gan pabrėžė, nes ten skambėjo gan skandalingai, nes jo... Jis įterpės, kiek mažodis įterpės, jo. Ten tarkim Almanachui.
Kaip? Bet jis pakeičia almanachui, dabar jis pakeitė žodį almanachui, almanachom maros. Bet jis, prieš tai, kai jis dainavo, ten buvo žodis almanachui, tai jis ten nachui ten tuf, uždėjo, žinai, dar stipriau. Akcentuot? O pato buvo, kur važiuoja. Tai buvo ir vakar tas irgi. Kur va, tu važiuoja traukinys. Ir va, taip. Si, Eik tu savo. Ja. Ten trys, man atrodo, yra ir su pohuje, ne, kažkas yra dar irgi. Epochos, ten yra irgi, žodžiu, kad jis akcentuoja. Šiaip tas pačias, kur su vos nesipižama išės, senis, tada galvoja, ir prikolas, kam čia leis tokios. O jis jokingas gabalas, rimtas gabalas, koks jis gabalas yra? Jis kažkom kabliuoja, man net... Jis toks, kai tu priepisi nori dainuoti, žinai, gali dainuoti. Čia kaip tas durnius iš Klaipėdos, kur dviratukai dainuoja. Su Stopenko, tipo, va, tokio tipo? Nu, ten nėra tas gera, ten nėra gera daina, nu, tu sakai, kad ten tiesiog yra fun, senis išėjo padainuot savo, žinai. Bet aš sakau, ten nėra gera, bet aš pažiūrėjau, įsijungiu YouTube ir kokias 5 kartų, man kažko jinai traukia, tai žodžiu nesimusai, bet jinai kažko tas... Jo, nes ten žmonės supranta kaip prikola, turėsime, kaip tikrai bairė, ir balsavo jį ir jisai ten ganėtinai gerą vietą užėmė, nu, žodžiu, bet jisai iškrito. Bet iškrito galų gale. Jo, jisai iškrito, nepateko tas keturis. Tai tas Jurijus jau laimėjo, jisai bus... Jisai pateko į finalą. Tarasme, Lietuvos Eurovizijos atranka yra sunkiau negu, ką žinau, kokia beisbolo lygos, kur ten sužaidžia 60 rungtynių 100 per metus. O, palaukit, priminkit, o yra žiūri komisija? Va, čia ir įdomiausia. O kas yra komisijoje? Vakar buvo tokia... O džiazu yra komisija? Ne, džiazoko nėra. Yra... Džiazu dabar rašo komentarus. Buvo tokia, mes ją vadinom Genutė, bet jos vardas Sigutė yra. Ten tokia boba, operos solistė, jai ten irgi prie mirtis alsuoja į kaklą, bet jinai man patiko, nes jinai nemalė šūdo į vatą, jinai tiesiog šnekėjo taip, kaip turi šnekėti. Aišku, jinai per savo prizmę sako, ten žinai, oktavo blogai iškelta, taip toliau, čia nebuvo skambesio, bet jinai tiesiog vartė. Okay. Visa komisija taip šneka. Taip, o daina galbūt buvo silpna, bet ne choreografija stipri. Ne, seniai, tavo daina buvo šūdus ir neiksėjo daugiau. Taip, prasme, tepė ant žaizdos viską. Jo, tai va, Genutė, jinai, ar Sigutė, jinai tiesiog viską tepė ant žaizdos. Genutė linkėjimai. Jo, tai va, jinai gerai. O kas dar buvo komisijai? Zvonkus. Paskui. Kur taškas, daugiau nieko. Ir paskui dar buvo tas apžvalgininkas muzikos, kuris... Zilnys. Aha, šitas, kur sukūrė dainą preitai Eurovizijai, dainai Lietuvos. Kompozitorius, ar kas toks autorius, nežinau, jisai bičiukas atėjo, sėdi Genutė su operos kostiumu, žinai, visu tokio, o tas bičias su Star Wars mikstinė atėjo, kontrasta, žinai, yra. Paulius jis sako, kad, sako, jeigu reikėtų siūsti kažkokį tiesiog žmogų iš Lietuvos, tai Henry siūstų, tiesiog, ką nors sugalvoti ten vietai padaryti ir viskas būtų gerai. Tiesiog ekspromptų galima būtų, tai kokia čia, tai nesvarbu kokia tai, o klausyk, o tai kuris gabalas geriausias, kuris važiuos? Erika Jennings? Ne, man jie šį kartą nelabai patiko, bet jie, tipo, jie gerai jaučiasi ant scenos. Ir dar vienas prikolas. Yra viena atlikėja, kuri dainuoja 2 dainas. Tai esmė, čia yra esmė tokia, kad Marots, jie tiesiog, jinai turi gerą balsą, jinai Marija, ar kas ten tokia yra, laimėjo vieną tą Lietuvos projektų dainų. Tiesiog mes ją norim išstumti, bet jie reikia kažkaip laimėti, žinai. Tai sakom, da, įpisam 2 dainas, didesnį šansą laimėti. O tu kaip čia, galima taip pagal taisyklės daryti? Nu, matai, kaip šiandien galima. Tai jinai dabar pateko į finalą su viena daina ir iš kitos laidos, sakė, pateko su kita daina į finalą. Tai dabar 2 dainos finalį bus. Tu tiesiog pasiėmė albumą savo ir visą naują albumą prasidėjo į Eurovizijos. Jinai tiesiog labai kruopščiai su savo vadybininku perskaitė terms and conditions ir pamatė, kad ten nėra įrašyta, jog tu negali. Čia kai kažkada... Gali su dviem dainom pamatė. Aš kalbant apie tas dainų projektus, jis gerą bairimą, kad girdėjo labai... Žinai, Mark Maron, kur podcast'as turi, sakai, žinoma irgi. Tai jisai, nu žodžiu, jisai prikorina, sako, kad tie visi dainų projektai būtų daug įdomesni. Tie visi talentai, Idol, kur yra, jeigu tu blogai pasirodė, kad tave nušauna iš karto vietoj tenais. Tok iš karto, kaip buvo. Čia Stevenas Kingas, man atrodo. Čia bairis geras visai. Čia kaip Eric DeAndre buvo toks mini sketchas, kur pasikvietė į laidą kažkokį pašnekovo ir jam sako, ten tipo atidengia sceną ir stovi 3 panos, man rodo, su lagaminais. Ir ją laidos pašnekojai sako, rinkis lagamino, jinai nieko nežino, ten išrinko antrą, tai ta iš antrą išsitraukė pistoletą ir nušuojo pirmą ir trečią lagamino turėtoją. Tiesiog pukšt. Nu, čia bairis buvo, ten toks Eric DeAndre yra, jisai juodo humoro ten stumė ant visų talk show, žinai. Tai va, nu, tie dainų projektai taip pas mūsų, jo, jų yra dafiganės, bet jo žiūri. Bet tai kas, nuo jūsų važiuos į Euroviziją?
Aš tai nežinau. Nu, turit, vis tiek, nu vis tiek. Aš pirmą kartą vakar tik mačiau tą laidą, nes mane pakvietė draugai pažiūrėti, nes jie žiūri visą laiką. Ir aš irgi žiūrėjau tos 12 blogų dainų. Dainavo. Nu, aišku, buvo ten galbūt, sakau, du tie Jurijus, paskui dar buvo ir ta Marija su savo balsu, kur ten jie visi išgyrė, kur dvi dainas turi. Mm-hmm. That's it, viskas. Bet kaip mes spaudžiam tą, kad mes bandrum atrasti formulę, Eurovizijos formulę, kur ten visi sako, nežinai, čia Eurovizija netiks, sen, tiks. Arba netiks, taip, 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 taip. Iš kur tu nusprendi? Man atrodo, čia Zilnys visą laiką bando paaiškinti, kad anot jo čia netiks. Arba, žinai, dar kitas yra Užkuraitis, dar vienas yra, kuris yra, yra Euro, kaip, Eurovizijos, jis kaip senbulis. Jis kaip futbolo kesminas. Jo, kaip, kaip, kaip Eurovizijos kesminas. Jo, Eurovizijos kesminas, jo. Jo, visiškai, kaip tikliai. Futbolo kesminas. Eurovizijos kesminas. Bet čia labai tikliai pavadinai, jo, jo. Ir jie visą laiką sako, kad čia tipo ne Eurovizijos formatas. Bet Eurovizija, bet kokį formatą pasiima. Kažkas labai gerai pernai pasakė, kad mes visai, kad žiūrim į praeitų metų Euroviziją. Tipo, mes bandom palip senos atlikėjus, senas dienas iš šios formulio ateičiai. Yep. O kiti, pažiūrėk, švedai pasiima, jie į priekį kažką sugalvoja, kažką naujo pasiima, kažką padaro ir jie laimi. Jo, tarkim, į Suomis, žinai, Darude, Darude Sandstorm. Jo, žinau, žinau. Tai šitas dalyvaus. Šitas mintai. Ir garantuoju, jis bus top 5. Bus, jis, aišku, kad bus. Sugalvos kažką. Jie man to neturėjo atrankos. Jie sako, davai, Darude, varyktų Suomija. Nu, viskas, Suomija. Arba taip. Čia kaip iš desperacijos, kaip Rusai buvo ta boba su žvaigždėn galvos išsiunti. Čia Ukraina, man atrodo. Ukrainiečiai, nu, bet čia jinai yra, šiaip, kiek man atrodo, kad ir ten atstovavo, jinai Rusija ir Ukraina. Tai jinai tuosiu, suosiu, ten Slovenskį bazar, ten yra number one ir taip toliau. Ten bičius persirinkęs. Vierkas ir Dučka. Taip, taip, šitas. Taip, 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 va šitas. Tai aš galvoju, gal čia tipo suomių variantas yra. Tai mes dar vakar šnikėjom, Rusai, jie viską atiduoda į Euroviziją. Ten kaip buvo Dima Bilanas, ten tipo už jo nugaros šoko ten pasaulinio garso čiažėjas. Ten paskui vienu metu buvo balerina kažkokia ten achujena, žinai. Irgi ten Rusų dramos teatro nugalėtojo laureatė. Jie biudžetė ten įrašo. Jie visą biudžetą į Euroviziją įkiša ir vis tiek tai prapisa paskui. Po to buvo ta neįgalipana, po to buvo tas babučių choras, ja. Ne choras. Kaip su tom babutėm irgi buvo prikolos, kur sakė, dar turėjo 5 babutės atsargoje, jeigu vieną užsilenktų. Nes ten tai buvo, nėra skirtumo, kaip dainuoja. Palauk, ten buvo kažkaip... Tu... Ten buvo gal koks 13 pabučių ant scenos. Kažkas išbarė. Kažkaip ten partijai. Jo, jo, jo. Babuškai kažkas išbaradės. Ten buvo... Come on and dance. Jo, va šitą dainą. Come on and dance. Ai, come on. Yeah, yeah, o jie laimėjo su šitą ar ne? Bet jie aukštai liko. Aukštai tai paliko, bet jo, tame prikolas, kai jie turėjo atsargojai. Tos babutės FSB kalėjime paskui supuvo. Tai šiaip kalbant apie Rusiją, čia visai tema, dabar mačiau straipsnį, kad krokodilas atkeliauja į Britaniją ir visą vakarų Europą. Narkotikas? Jo, kad tipo dabar... Ir čia yra iš karto pirmas komentaras, konspiracijos teorija, kad čia Rusai dabar čia sukūrė krokodilą tam, kad pas save narkomanas išnekintų. Tai tipo, čia kas geras dalykas, sako, čia pas mus narkomanom išnaikinti tą. Krokodilas, tai čia turi omenyti ten tą narkotiką, kuris ten sunaikina labai visą... Mirtiniausias narkotikas. Ten yra plak sudėti, aš buvau išmokęs atmintinai. Yra drug. Benzinas. Viską gali nusipirkti iš degalinės ir vaistinės. Žodžiu, bet jo, vis laik jie įleidžiasi ten į vieną vietą ir ten pradeda pūti galūnės. Tiesiog ten yra žiauri baisus narkotikas. Nutirpsta visas, kaip čia nubyra, rumo, oda, nuo kaulo, viskas, jis kaulas, plynas dėka. Taip, taip, taip. Ten ir jis ateina, kaip, ta prasme, jisai plinta, ne? Jisai prasidėjo Rusijoje, ar ne? Jo, sakė, kadangi jis yra labai pigiai jį pasigamint, o heros neįperka, tai tipo šauna krokodilą. O jo poveikis yra 10 kartų stipresnis negu heroina. Bet trumpesnis. Jo. Ui, kažkaip pagaugo jis nugranoja nuo šito. Ir ten rodo, kad ten žmogus pusė rankos nebėra pasikaulas ir jis vis tiek į tą kitą dalį leidžiasi dar, žinai, tos, tipo, nu, nes jiem viskas nebegali, jis tiesiog į tą pusę, kitą likusią leidžiasi narkotikus dar vis. Nors čia kaulai kabo? Jo, nors čia kaulai kabo, jau. Fuck me. Ten jo, ten baisus yra, ten rodo, kaip ten jie gyvena ligoninėse. Žinai, kai yra tie zykai, man rodos, kur tu sai žvejoji. Zykai. Zykai, jo, zykai. Okay, musės, lervos. Tie, kur jie suvalgo tą negyvą. Jo, nu čia, mėsą, taip. Tai jie uždeda ant to žaizdo, žinai. Taip, nes jis išvalo. Išvalo tokį gražų lanką iki kaulo ir paskui ten dar bando gydyti. Nu, bet ką ten nugydys jau? Viskas ten nieko nebėra. Eik, tu savo. Prašau, ten jie yra... ligoninėse kirmelėm gydo? Jo, šiaip šitas šiaip yra... Kitas, šit... Niekas kitas neveikia. Jo, ten žodžiai, įeina benzinas, jodas,
Nu, žodžiu, tu viską susileidi savo šitą dalyką. Benzinas. Benzinas, jo, yra, yra. Įdomu tik. Ir ten, bet... 98 ar 95? Rusiškas ten geresnis. 92 ar rusiai koks jau čia yra. 75 ten koks buvo. Jo. Ir, bet ant kiek turi būti stiprus, kad tu matai, kad tu nebeturi galūnės, tu vis tiek leidysi ją toliau narkotikus. Taip, ant kiek turi būti stiprus poveikis ir kiek tu stiprus turi būti paveikimas. Arba kiek ten jau nieko nebėra pas tave viduje, nieko. Taip. Tik tai tas refleksas, žinai, susileisti. Nes man šiaip krokodilas buvo toks dalykas, kur per Vice parodė, kur čia tik Rusija egzistuoja. Manau, aš per Vice ir pamačiau jį. Nu, kad taip, Rusija egzistuoja ir tu čia dabar žiūri, kad jau ir netgi Lietuvoje yra, sakai, ir jau Lietuvoje, vakarų Europoje viso yra. Čigonai atvežė, ui. Ai, jo, čia dabar mes negalim dabar labai... Dabar jau gausiu. Mes, žinok, jau gavom po praeito epizodo nuo Ramono, ten buvo daug, kam nepatiko. Žinai, Audi bačiulį. Bačiulį žinau. A, jo, tai jo, kaip ten, nežinau, ten pana, ne pana, kažkai yra vadų mokslo daktarė, kuri bando vartyti kiekvienoje situacijoje bačiulį iš gaidžio, kažkaip tais. Jinai visur, po kiekvienu paustu varto jo visus pasiekimus, nu, nes jis yra rasistas yra. Ir jisai pamatina... Ta prasme, palauk, bačiulis turi moterį? Nu, kaip, visi žino, visi kalba, bet... A, okei, okay, jinai tiesiog iš draugiškumo, sakysim, taip? Jo, kaip įsikelia būdų paustus iš skirtingų anketų Vokietijai, vienu metu tam pačiam miestą, tą patį pastatą fotkina, žinai, tai žodžiu. Nu. Ir jis pavadino Obamą bežionę, primato tą Mišelę Obamą. Ir mes pradėjome paprikolinti biškį iš to, ir jinai išvardė taip, kad mes esam čia seksistai, kad čia mes kalbam apie išvaizdą moteris. Yeah. Nors mes tik sumėm, kad jinai graži moteris ir kad jiem pasujot būtų. Tai prasme, kad jūs? Taip. Jūs konkrečiai? Jo. Nes kalbėdami apie bačiulį, kuris pavadino Obamą Mišelio Obamą. Aš pasakiau, kad Obamą graži moteris yra, kad bačiulį tik pasujot apie ją būtų. Mm-hmm. Ir jinai išvartė taip, ten žinai, per savo visą tą teorijas, kažkas mokslinės, kad aš dabar esu seksistas ir kad jo. Aš čia kaltas esu. Tu konkrečiai seksistas. Jo, ir tas konkrečiai seksistas. Ir ten, jinai kažkokia mokslo daktarė, bet kažkokia psichinė, nes jinai paskyrė visą dieną rašyti postus, klausytis podcastų ir atsakyti komentaruose ir tokia, jinai kažkaip paranojikė, taip pasakai, kad jinai praranda tavo vieną žodį ir tada apie tave visą dieną gali googlinti, rašyti viską, įsidomėti, kažkokia psichinė. A, jinai turi gal kokį nors bipoliarinį. Nes man patiko, jinai rašė, sako, aš neturiu laiko su tavim čia šnekėti, lysti tavo tipo problemas. Mūsų podcastas valandą laiko truko. Taip. Tu perklausi tą podcastą. Pato parašė postą. Parašė postą. Ką valandą laiko rašymas. Ilgą postą. Ir tu dar paskui rašinėjasi, ar tas ten, tipo, ant prikolo rašo su jau viską. Ir Ramonas, Ramonas irgi, o jinai atrašo. Nu, tai... Po to užblokavo ištrynę paustus ir prašė dar vieną paustą. Ar tai ištrynę? Tai gal po to vėl įkėlė, nežinau, bet jinai buvo ištrynus, mane užblokavo. Aha. Tada parašė kitą paustą, dar ilgesnį, kur jinai tipo, jau išsivarto pati ten, nu žodžiu. Jep, jep, va, kokiu laiku mes gyvenam. Keliam intrigas. Bet jūs nebijot, kad po langais vieną dieną stovės ir nagais barbens į balkoną duris? Tai sakė, Ramonas pasiruoškas, sako, dabar jinai, sako, nes jinai irgi taip, pažiūrėt, sustolkina visiškai, sako, nu, iki, ieškau prie ko pasikabinti kiekvienam, sakė, nėra. Žinai, kaip būna filmuose, tas kadras tolsta arba keičiasi, nu, pavyzdžiui, kai yra laimingi du žmonės, ar ne, va, taip įsivaizduokit kadrą, du laimingi žmonės ir pilnas gerbėjų burys jos... ploja jiems ir jie kažką ten pasirodo kur nors klube. Jis taiga kamera pasisuka jo, ir ten kamputyje stovi tokia kukli, niekam nematoma moteris. Iki pusės apšviesta. Jo. Ir jos akis tik tai žypsi. Jo. Ten tokia, galėsiu, aš parodyti per Facebooką, nes jis ir gniaužia ilgą dildo rankose. Jis tokia, kur atrodo, kad rimtai, tipo, dabar gali va čia, kur nors užnį klausytis mūsų, ką mes čia kalbam, kad dabar jau galėtų prisikabinti kartą. Tai heiteriai, bet heiteriai yra gerai. Ja. Ne, bet žinai, kas yra blogiau, kai yra... Psichai blogai yra. Išsilavinę debilai, nes ta prasme, jinai turi, žinai, tipo, žinių daug, turi maras gebėjimą vartytis, gebėjimą demagogiją užsiminėti kažkokią, ir labai sunku su tokiais kovoti, nes jie yra išsilavinę pakankamai. Sutinku ir negano to, kad čia išsilavinimas, jie turi pakankamai gerą bagažą. Patvirtinti savo klaidingas teorijas. Ta prasme, teorijoje jie... patvirtinti ir... Ir su jais neįmanoma diskutuoti jokia tema. Nes čia yra tas backfire efekt, kai tu bandai dar jį įtikinti, argumentis kažko, ir jis tik dar labiau įsitikina pat save, kad jis yra teisus, nes jiems nieks neveikia. Jis esi ant savo bačkos aukštesnės stovi ir nieko tu jiems nepadarysi. Čia kaip pokerį žais visiškai naujok. Kai yra, tu bandai žais prieš tą žmogų, kai žaidi normaliai, tarp asmen, tu blefuoji, tu keli, kai reikia, o tas naujokas, jisai žaidžia vis laik su dviem parom.
su viena pora vis laik žaidžia. Ir jam nesvarbu kitos kortos, visas kitos kombinacijos. Ir jis dažniausiai laimė, nes jis neturi rizikos geno tuo metu su tuinkiai žaidžia. Jis yra atsipalaidavęs ir jisai dalinai jo. Nesupranta, ką taip, jisai daro. Taip. Ir jisai vis laik žaidžia su tą vieną kortą, žinai. Mm-hmm. Kitu, ir tai prieš jį labai sunku kovoti yra, nes nu, tipo, neįmanoma. Ir dar jis tokio pokerio naujokas, bet kuris moka išvartyti, kad nu, jis taip padavė įtikinti, kad jis daro teisingai. Jis mokėtų apsiginti savo, kad jis ne, aš jau darau teisingai ir jis mokėtų pokerio terminais ir įrodyti, kad jis yra teisingas dabar teisingam pasirinkime. Va čia būtų. Bačiulis, jis yra kaip, jis yra dešinysis, ne? Ultra dešinysis. Nežinau, ar ultra, bet gerokai dešinysis. Gerokai dešinysis. Bet kaip jisai gali turėdamas auditoriją vemti visokį šūdą apie... Apie juodaodžius. Aš man atrodo, jis žinių radijoje juos vadino ir bandė pateisinti kažkaip, man atrodo, kažką apie negrus, ten negrai, mm-hmm. negrai žodis yra, nu, kažką tokį. Jo. Negirdėjo šito? Ne, bet nu, čia labai, labai tikėtina. Kad... Tavarsia, iš jo lūpų aš per žinių radiją. Nu, jis yra tas, kad jisai tikrai yra svečių, kuris gerai labai žino ir viskas okay su to, bet... Nu... Tai aš paskui žiūrėjau, klausiau jo tą podcastą, kuris bandė vartytis, ar bačiulis yra rasistas. Nu jo, ten tą žodį negrį, tai jisai tiesiog vartoja normaliai. Viskas tarko. Bet iš kur, kaip spręsti apie žmogų, ar jisai gerai nusimano? Jeigu jisai skaito tik tai... būtent tą medijos dalį, kur yra jam patinka, čia, pavyzdžiui. Čia gerai sakė Ramonas, kad jisai bačiulis turi tą gerai, kad jisai belekaip tiki to, ką patako. Jis gali sugalvoti kaip šaudą, bet jisai taip pasakyti, kad jisai čia yra ekspertas. Okay. Ir labai gali, nu, aš nežinau, aš šiaip iš tikrųjų per mažai sakau, kad pasakyti. Aš jau nesakau, bet aš mačiau, kad jie pasileido su Algiu Romanausku ir šitą podcastą. Jo. Ir ten kalą, babkės gerai, patronoje, ten tūkstančiais eurų. Okay. Aš žinau, kad nu, tipo, jų podcastas visai fun yra. Įsijungi, nu, toksai... Bet ten yra, kad Ramanauskas klausinėja bačiulį. Viskas, jis klausinėja, bačiulis atsakinėja. Bačiulis atsako. Viskas. O jis įdomiai klausė, nes Ramanauskas, aš negaliu klausyti jo žinių. Aš tai irgi negaliu, jisai... Nu, jis, ta prasme, kiek įdomus jisai, kai atsipalaiduoja ir gali šnekėti, sakysime, bairius daryti, ne? Tai čia viena. Jis yra įdomus, kaip pašnekovas jis yra įdomus. Kaip pašnekovas jis irgi įdomus, bet jis tas, kuris sėdi kitoj pusėj, mm-hmm. jis žiauriai neįdomus. Pavyzdžiui, vienas blogiausių dalykų, ką jis įdaro, tai aš manau, kai jisai sako, nu dabar mano draugų iš Facebook'o klausimai. Aha. Tie klausimai buvo, jie visų pirma, yra visiškai ne vietoje, ištraukti iš konteksto ir ten N dalykų. Aš negaliu jo klausyti. Klausimai iš Facebook'o prasideda, kai reikia užpildyti turinį. Jo, jisai kai tiesiog, jeigu tingi galvoti kažką, tai tiesiog, o, davai, kebra paklauskite. Kaip ir pradėdavo ten kažkada, aš galvojau, kad nu, žiauriai bus įdomu klausyti interviu su kai jisai daro. Bet jisai viską vis dažnai pradėdavo. Nu, tai aš perskaitysiu dabar, ką apie tave rašo Wikipedia. Jeigu nieko nerašo, tai dabar su pizdavosiu tave. Nu kažkaip, nu, ne tema. Turėtum pasiruošti jau iš anksto. Tuo prasme, ir jisai perskaito žodis į žodį, kas parašyta Wikipedijoje. Nu, come on. Nu, žiauriai įdomu. Nors pašnekoviai tikrai įdomus būna. Nu, jisai turi tą tokią aštrų žodį, gali pasakyti. Aštrų. Bet jisai gali išpizdavo tave, į nieką gali išpizdavo. Pas yra tai dėl ir įdomu yra. Tas toks, tipo, dalinai kalėjimo tas žargonas yra labai gerai valdytas, kaip ir... Nes mes esame brutali tauta. Bet jisai teisiklingai yra įvaldęs jį. Ta prasme, jisai šiaip šneka teisiklingai. Jisai teisiklingai, jisai ta prasme ne taip kaip Laurinas Meibach, kuris yra valdęs tiesiog, jisai copy, paste ir jisai turi tą visiškai švariai tą valdą. O Algis greitai jį intelektualesnį turi. Bet kokiu atveju pas yra tas pats kalėjimo žargonas. Šiaip dar čia buvo bairis, aš buvau išsirašęs irgi, kad Marit, kuris Svetbankas, kur prisikabino prie, kad pana vieną vedė kitai panos ten 10 eurų berods ir prašė paskirti Sex, Drugs and Rock'n'Roll. Ir Svetbankas prisikabino, kad... Aš mačiau šitą istoriją. An kiek turėtų būti žmogus sažiningas, kad jisai paskirti banko įrašytų mokėjimą, kad už narkotikų šitą. Fak, aš jas nereikiu ir prirašęs ne pačių etiškiausių dalykų. 9-11 was inside job. Jūvos, nežinok, rimtai. Aš negalvoju, kad ten tikrina, tiesiog va taip tikrina. Ten, kas žiūri 10 eurų sumą. Čia tiesiog norėjo, aš manau, kad čia yra tiesiog norėjimas prisipisti prie belenko. Čia buvo etatų mažinimas ir sako, reikia dirbti normaliai, kad neatleisti. Jo, ir tiesiog žmogus skrolino, pamatė, jam buvo netą nuotaiką. O čia nėra, kad met automatiškai žodžius, jeigu parašai kažkokius? Galbūt. Gal. Nors, žinai, kai pasižiūri į kurios bankus, man rodo, kad ten yra tokios senos sistemos viduje veikiančios. Ta prasme, kad aš, nu, žinai, būtų labai keista, jeigu
jeigu būtų tokios kažkokios galimybės. Man patiko, kai buvo štatuose tada ir ten bankinė sistema kokia yra. Aš realiai turėdamas to debetinio kortelį galiu visus pinigus iš to išimti. Nes aš mes taip darėm. Vieni draugai išvarė, dirbom. Vieni draugai išvarė, nu, tipo, į Lietuvą, bet ten dar turėjo pravesti atlyginimą. Tai sako, tu imk mano kortelę, tu nuimsi, žinai, viskas. Sakau, okei, nu, tipo, tarkoji, tu nueini, paduodi kortelę, suvedi kodą, tiesiai su žmogum bendrauji, jisai tas neprašo nieko daugiau. Nei tavo kažkokio dokumento, nieko, tiesiog šaibas pasiėmė ir nuėjau, perėjau gatvę kitą banką ir daviau draugelio kortelę. Ir išėmė šaibas ir aš tipo jam parvežiu. Ten va tokia yra, Amerika yra galimybių šalis, žinau. Galimybių šalis, tikrai taip. Ten, viskas prasideda nuo to. Klausyk, o tu buvai Dubajui? Jo, aš buvau Dubajui. What the fuck? Jisai dabar, žinai, kaip jisai tapo tuo Instagramo influenceriu, kuris netikėtai pirmąją klasę, net ne pirmąją, verslo klasę išskrenda į Dubajų, nusifotkina taip. Lėktuve. Taip. Ne, aš skridau su rusų oro linijom. Labai prastas buvo šį kartą skrydis. Bet pats Dubajus, tai jisai yra tuštybių mugė. O kodėl tu į Dubajų nusprendė? Nes man ten su darbu buvo. Ten vyko konferencija. Avietės mes ten varėm. Konferencija, taip. Konferencija. Jo, ir mes ten varėm. Nu, tipo, tas Dubajus, jis yra toks įdomus miestas, iš tikrųjų. Nu, žiūrėjau, tu matas, kad ir dirbtinai pastatytas, aišku, čia kas be ko. Bet kai tu varai pro tos dangoržės, tarkim, Amerikoje varai, tu matai, kad jie ten gyvi yra, ten juda, krepžda, smirda ir ten žmonės... Jie pastatyti 1800. Taip, taip, jie ten su prakaitu pastatyti, ten ant vilties pastatyti, kad kažkas įvyks, žinai. O ten varai pro Dubajų, tu matai, kad ten tušiai yra, tiesiog tušiai, jie egzistuoja. Aš paskui googlinau, patai žiūrėjau dar dokumentinius, tai ten pusė tų dangoraižių yra tušti. Ten tiesiog yra per brangų būti ir arba neįdomu ten būti, nereikia ten būti. Ir jie tušti ofisai. Rimtai čia, furil, ir dar vis stato jų. Dar vis stato. Ir manau, praeitai Dubajus visiškai išgyvena ant turizmo. Kai lyginant Katarą, jisai išgyvena ant naftos. Mhm. Iš savo. Ir po praeitų metų statistika buvo, manau, 25% sumažėjo turizmas. Dubai, tai jisai biški krenta, bet ten toliau vis dar gamina visokius. Jisai gal buvo per brangus tiesiog, ne? Nu, aš nežinau, bet nu, ten jie turi viską didžiausią, didžiausią oro uostą, didžiausią... Jie gyvendino Lietuvos idėją, žinai, kur... Jo, viską. Kas būtų, jeigu Lietuvą naftos gyvendino? Tai, jeigu Lietuvą rastų naftos. Jo. Ten, nežinau, didžiausia viskas stato. Ne, jeigu mes naftos rastume, būtų rusai iš karto. Jo, sieną galėtumėm pastatyti didžiausią. Nu, ten realiai, jeigu šaibų neturi, ten nėra ką veikti visiškai. Rimtai viskas brangu? Nu, mano brangiausias salas buvo 13 eurų, kur geriu per bokalą, Heineken bokalą. Okei. Okay. 0,3, ne? Kaip Norvegija? De, normaliai, jo, petkė buvo, bet, ten važiuojame, atrodo, tu išlindai ir iškart varai leis pinigų kažkur, kur reikia. Nu, tiesiog viskas yra pastatyta, kad tu išleistum kažką, žinai. Ten tos gamtos, nu, mes buvom, aišku, tą dykumą nuvarę, bet tą dykumą irgi net gražiuoji dykumą, bet okei, buvo visai fun. Ten, kur visi suvažiuoja, tiesiog, ne, nusifotografuoja ir... Jo, plius minus ten dar pavėžino su visais tais reikalais, džipais ir taip toliau. Bet tų Lamborghini tai nebuvo, keli buvo, aišku, parduotuvės buvo egzotinių automobilių ir taip toliau, bet visi veik dachuja gėlikų. Mercedes, daug G-Class wagons. Aha, ir kur rusai mėgsta, labai. Taip pat kiek ten daug buvo, ten pilna jų buvo. Bet jie dafika, kai nori, jie brangus ten. Jo, tai... jie šiaip brangus yra, jie skaitos brangus. Ir jeigu buvo dar šarvoti, tai ten... Na, ir dar vienas dalykas, kas įsiminė... Čečėnų mafija, arabai ir rusai mėgsta šitus dalykus. Nu, ir dar ant tos Burj Khalifos, kur ir tas to dangoraižio, ten vakare vyksta tas Burė? Visą šau. Burė čia ne, tam? Ne, Burė, tas ilgiausias dabar, kur yra pasakytas, ten beveik kilometrus, man atrodo. Vakare ten... Bet dabar stato dar ilgesnį. Aš žinau, kad Saudo Arabijai kilometrų stato dabar, tai karalius kažkokį... Tai dabar irgi stato Dubai, dar ten tokia... O for real, kaip atrodo pastatas, kuris yra kilometrų aukščio? Tu nematai realiai, ne? Ne, tu jį matai, geras oras pasitaikė, bet kai brolis buvo nuvaręs, tai sakė, nematė jo. Nesimato, ne? Nesimatė jo, tada jis buvo, tipo... O kai matai, kaip atrodo tai? Šiaip, žinok, kai tu esi iš arti jo, tai jis netrodo didelis. Bet kai tu, tarkim, kažkiek nuvažiuoji nuo miesto, tada pasižiūri, jis atrodo milžiniškas. Fuck me, nes tada atsiveria galbūt kiti pastatai ir tu matai kontrastą, žinai, koks jis iškyla. Bet, tipo, ką norėjau pasakyti, vakare ten vyksta šviesų šou, leidžia, tipo, tokį, kuos ne, kaip ir projektorių ekraną to viso dangoraižio. Ir vienu metu būna tokia, užleidžia tokį kaip iš Bratva, kokio filmo, to tokį soundtracką tokį, žinai, ir įjungia to karaliaus veidą ten, tipo, kam priklauso tas Dubajus, ten rodo, kaip gelikai važiuoja, ten rankas spaudžia, viską. Nu, žodžiu, ten yra demonstravimas, kad I own this shit. Taip, čia yra mano miestas, žinai. Eik, tiesiog. Čia yra mano miestas. Čia kaip YouTube šitas čečenų Kazirovas. Čia taip ant manęs viskas pastatyta. Bet realiai, nu, jis ir pastatė tą visą Dubajų. Ten buvo visiškai
Šitą 91 metais yra fotkas, kur lygina Marė. Aš mačiau prieš ir po, bet jie ten, kaip suprantu, gerai vienu metu suprato, kad jeigu jie nedarys kažko, taip. Tai ta nafta baigsis ir baigsis visą kitą. Jie turi tos naftos, bet labai mažą dalį. Ten visiškai viskas ant turizmo eina. Ten tiesiog viską tiesiog padarė flopą, man atrodo, ne? Iš naftos. Bet Dubajas neturėjo labai daug naftos. Jis ten turi, bet labai mažą dalį. Bet šiaip ten viskas stato jo ant tų visų didžiausių dalykų. Nu, mažą dalį, bet tai palyginti su ten gal būtų... Su Lietuvos. Ne, su kaimynais ten, žinai, gal su... Su kaimynais, su Lietuvos. Nu, jo, tikriausiai. Bad joke. Arba gali būti, kad jie patys bando kartytis tas etiketės, žinai, kad čia ant naftos viskas yra. Negali tai būti. Bet aišku, ir šiknai, tai baigsis kažkada. Tai aišku, baigsis. Tai... Kai baigsis, jie tikrai iš turizmo neįsilakys vien. Jie nebūs turtingas šalis. Bus ghost townas gražiausias turbūt pasaulyje, ne? Jie tik... O ten tai būtų gražus ghost townas, patikėk man. Nes jie neišlaikys, tiesiog, neįmanoma iš turizmo išlaikyti tokios infrastruktūros visos. Geras. O... Ten patys arabai, tie, kurie turi pilietybę, ten labai maža dalis turi Dubajaus pilietybę. Jie, tai aišku, nieko nedirba, bet visas Dubajas išsilaiko ant indų. Visus šūdinus darbus atlieko indai ir dar... Aš atsimenu tuos laikus, kai visokios ten Lietuvos dainininkės važiuodavo... Į Dubajų? Į Dubajų. Eskorto? Ne, dainininkės turiu. Jesus Christ. Bet ten pilna eskorto, aš įsijungiau Tinderį, ten realiai ant pirmos fotkės... Rubiškytė, Starošaitė, jos važiuodavo į Dubajų dainuoti restoranuose. Okay. Tai čia buvo 92-5 2000 metai, kas reiškia... Ta Dubajus tik, tuo metu jis jau pakankamai buvo turistinė šalis, į kurią suplūsdavo. Ir ten visai neblogus pinigus uždirbdavo. Kas be ko, tai ten. Bet kodėl dabar yra toks pakankamai mažas važiavimas? Nelabai suprantu, ar ten atsirado geresnių dainininkų? Dabar ten važia Beyoncé jaučiu su... Ai, nu teisingai. Starošai, tai nepadainos taip kaip Kur buvo tas reikalas Indijai, kur galbūt esat matę tas irgi turtingiausias Indijos žmogus, kur turi ten vidury lušnyno pasistatęs ten tą dangoraižį? Dangoraižį, kuris miestas yra dangoraižis. Jo. Ne, mačiau. Tiesiog tam dangoraižiai yra viskas, ko reikia miestui. Nu, tarsi, ten yra ligoninė... Aukštais paskirstyta. Gaisrinė, ten yra apartamentai, kur gyvena. O pirmam aukšte ten lušnynai, ne? Ten sutvarkyta aplinkai. Darbuotojai gyvena apačioje. Ten buvo parašyta, kad vienam šeimos nariai ten yra 100 tarnų. Nu, tipo, 100 stafo vienam šeimos nariai. Kaip, o ką, vienas ryte tave palinksmina, kitas ten prasideda šukuoja. Panašiai nuo to, kaip ir sakė, yra miestas, tai ten yra tipo masažinė, sporto salė, nu žodžiu, visi tokie dalykai, žinai, kurie galbūt ir suskaičiuoja į tą visumą. Blemba, tu suteik žmogui begalinį kiekį pinigų ir jis padarys pačių kvailiausių dalykų savo. Tai va to turtingiausio Indijos duktė, Maros apsiženė, ar tai sunus, tai savo vestuojas pasikite Beyoncé. Tai Beyoncé, jinai kaip šalava, jinai pas bet ką atvažiuosi. Nu, tu prasme. Nu, gerai, pavadinau, bet jinai atsimenu ten, nu, pas bet ką ten. Bet vienu metu ten pas kažkokius ten Sadamo Huseino kažkokius ten, nežinau, buvo važiuoti. Bet žinokit, atlikėjai nėra tokie turtingi, kaip atrodo, nes, pavyzdžiui, Nerijus Numavičius turi daugiau pinigų negu GZ. Jo. True fact. Ir net ten gerokai daugiau dar, 200 milijonų. Nu, ta prasme, okay. Čia paėmas perspektyvoje, o Numavičius ten net, kiek ten pasaulyje, top 1000 gal net nėra, ne? Ar yra 1000? Net nėra, man atrodo, top 1000. O gal? Tai, ta prasme, jie nėra tie atlikėjai daug uždirbantys, tai palyginti su tais verslininkais. Nu, taip, Nerijus Numavičius turbūt turi milijardą. Milijardą su viršom yra eurais. Nu, tai Jay-Z jam be šansų turėti milijardą. Jis gali turėti šiam tvirtų milijonų. Ne, jis ten turi iš kažkiek šimtais turi, bet turi milijardą. Šimtais milijonų. Bet jis yra ant to vienas turtingiausio atlikėjo pasaulyje, tai čia žinai. Jo, vienas milijardas. Vienas milijardas pinigų? Plius minus. Man atrodo, rašė dabartiniam, rašė, kad 1,1 yra. Žinai ką, o kai tu... Kai jautiesi, kai tu turi, aišku, ne vienoj kortelėje visas tos pinigus, ne? Ar taip įsikiši ir vieną kortelį žiūri tos pinigus? Aš cash laikau viską. Ramus pinigų kambarį. Milijardas. Jo, tai va. Bet tu turi milijardą ir tie žmonės, jie nebūna laimingi, nes jie žino, kad kažkas turi ten kažkelis šimtus milijardų. Bet tu įsivaizduoji, koks turėtų jo būti dvasinė pusiausvyra tokia, ar nu, tas pasitikėjimas savimi. Žinai, kai tu turi, va ta jausma, kai tu turi kortelį pinigų. Ja. Jis tai yra geras jausmas, ne? Žinot, kai turi kortelį pinigų. Ne visą laiką. Minusas ten, tai jau.
Nu, bet, okei, okay, aš bandau perteikti. Kai, tas jausmas, kai tu turi kortelį pinigų ir tu esi ramus, ar ne? Nu, tu gali, vat, kažką padaryti. O dabar, kaip jis jaučiasi, turėdamas tokį kiekį? Ne, jis, pavyzdžiui, pasibūna 100 milijonų ir išleidžia ten kokius ten 5 eurus, o 99, viskas jau, taip, ką darysi, ką darysi. Kai buvo vienas, mačiau video YouTube. Parduoti nekilnojamą turtą reikia, ko skubiau. Tipo, YouTube'ai bičas išrašė vieną, manau, jo milijardą, tipo, milijonais. Ten, tipo, notepad'e. Ir ten, tipo, tokia eilė gavosi, žinai. Nu, tarkim, Excel'į, tarkim, šašytų, žinai, kiek yra. Ir jis taip braukia, sako, o taip atrodo, tarkim, vienas milijardas, žinai. Mm-hmm. Ir jis ten sako, okei, okay, Lambodžas kainuoja ten, tarkim, milijoną. Ir jis, tipo, išbraukia vieną eilutę. Tai sako, va, tie žmonės taip va žiūri savo pinigų, žinai. Tarsi, jisai nepastebi to milijono, kad jis dingo iš to milijardo. Jis tiesiog, va, taip. Jo, nu, čia tas pats, kai tu, tarkim, išrašytum štuką euro po eurą. Ir tu nusipirktum ledą už eurą, tu nepastebėtum. Nepastebėtum. Tai va, tai pavos ne toks principas, žinai. Man atrodo, geras palyginimas. Nežinau, man norėtųsi kažkokius gerus dalykus daryti, žinai, ten, o ne savo... Kaip Gates. Na, šiaip Gates turėtų padaryti paminklą kažkokį, nežinau, ten... Tai čia padarysi. Ne žmoniško dydžio, nes jisai ten tiek yra suleidęs su milijardu, kad... Jisai ten rašė, kad dėm... Malerija beigia, šneikino. Dėm 5, manos, ten procentų savo viso turto labdariai skirs. Tai jis jau dabar yra skiriai, jis yra beveik malelį išnikinęs iš savo pinigų. Rimtai čia? Jo, tai jis, vien iš savo pinigų. Tai jisai vienu metu ten kažkaip turėdamas, aš tarsi vat, kažkoks skaičius susifiksavęs, kad turėdamas ten kem 5 milijardus, gali būti tai? Gali būti. Gali būti? Bet dabar daugiau. Kad jisai ten realiai praktiškai visą sumą atidavė tam fondui, kurį jisai sukūrė, vaikams savo ten atidavė ten po iki 6 milijonų, man atrodo. Tai jis yra kažkokia, kad... Jis turi va 97 bilijonus milijardus, 2,19 dabar skaičiuojant. Sakė, jis būtų galėjęs būtent turtingiausias žmogus pasaulyje, ten dvigubai už visus skirius, bet jisai tiesiog yra, nu... Tingėjo. Jo, tingėjo, jis nebenorėjo. Tarkim, tas Jeff Bezos, Amazono, 103. Ne 103, dabar šiam du bus. jo, dabar bus šiam du. Teisingai. Čia kaip tas Bilboras prikolina, kad, tipo... Kai Kobe Bryant skyrėsi su savo žmona, kur sako, bičias, sako, vis, top ten 5 pasaulio krepšininkas, visą ten 20 metų žaidęs, sako, ten laimėjęs pilną žiedų, ten su Nike'ai, su visko kontraktai, ir jo čia žmona, ir jie polygiai dabar turės pinigų, tiesiog jinai jo žmona, jinai nieko nepraėjo. Man atrodo, šito Amazono žmona, jinai vos neturtingiausia pasaulio moteris taps. Tai... Ar gali būti tai? Ko gero, nes yra kitos tos paveldėtojas, berods, ne Buffett'o, Yra kelios paveldėtojas. Viena yra kosmetikos, prancūzė kažkokia paveldėtoja tų įmonių. Yra, berods, iš Buffett'o šeimos ir dar kažkas yra. Tai ten, ir... Yra, kur bendrasavininkė Walmart'o. Ai, Walmart'o. Taip. Ai, jo, kažkokia teta yra tokia. Kur... O tai čia nėra Buffett'o? O gal? Nu, žodžiu, nesvarbu čia. O gerai, o įmanoma, kad jinai negautų pusės? Čia, jeigu neįsivaizduoju Amerikoje, tai jaučiasi... Aš manau, kad tik šiaip kitaip yra tenais, kad nebus... Mes ten vis tiek teisininkai turėtų dabar... Ne, ten tai jie gerai kovo. Aš dabar įsivaizduoju, kas darosi ten. Dabar visi ten 100 top geriausias teisininkai susėdė, jaučiasi... Harvardo dėstytoj teisininkai. Tai kažkuriam punktė turėtų būti čečienų mafija. Kažkuriam punktė, tai Zuckerbergas. Tai iškart pasirašė tą sutartį, kur yra... Rimtai? Jo. Čia, kai buvo, pamenu, šitas jo rimtas dalykas. Nu, tai gerai, tai taip... Nu, bet jo, nu, tipo... Tai, tu, čia apie tokius pinigus viena kalba, čia nėra ten... Jis yra top 5 ar 10 irgi... Bet žinai, kažkurioje vietoje aš esu... Nu, kaip? Nu, vat, mes kalbam apie Amazoną ir Mr. Facebooką. Aš kažkodėl esu arčiau ir palankesnis jaučiuosi labiau Amazonui negu Facebookui. Nu, turiu minį, Zuckerbergas yra evil. Nu, tipo, jo, jisai kažkaip, tai, tipo, iš anksto matė, jeigu ką, aš tai bobai tikrai nieko nepaliksiu. Nu, jo. Bet, o tas bičias jisai galvoja, nu, fuck it. Nes jis pradėjo nuo knygų prekiavimo. I need new posse. Bet nu, jis buvo vyras ir žmona, kai jis pradėjo, o Zuckerbergas jisai pirmas, kurio tarp žmonas rado. Jo. Bet ten nesvarbu, tu turi pragyventi tam tikrą metų kiekį, kad vis tiek tau ten pusę atitiktų. Ir man rodo, ten 6 kažkas metai. Tai pragyveni 6 ir sakai, bye-bye. Nu, gerai, okei, bet žiūrėkit, iš tos vyriškosios pusės, man atrodo, kad Jeff Bezos jis yra toks, tipo, jis sako, fuck that. Nu, gal, nežinau, iš tikrųjų, man tai jisai kaip tik atrodo labiau evil, aš jį lyginu su Elon Musk. Tipo, jisai labiau evil, jis negu... Yra...
negu tas bičas iš Harvardo. Jo. Nu, nežinau. Markas Zuckerbergas. Mm-hmm. Neištariu šio pavardės. Man atrodo, kad jisai labiau yra evil. Nu, jisai, aš nežinau, čia tikras faktas ar ne, jis sako, man labai patinka paprastumas. Ten, paprastumas man žiauriai patinka. Sako, aš ten neleidžiu savo pinigų ten kažkur kažkam, žinai. Nu, tai. Bet jisai išsipirko visą rajoną. Kad jisai visą rajoną išsipirko. Kad jau nieks nebūtų apie mane. Jisai ten tik tai pagrindinius savo parankinius, nu, ne parankinius, kolegas su apgyvendino. Yra labai daug atrodo socialinis įvaizdis. Nu, kaip žmonės jį žiūri, dabar žiūri kaip į paprastą bičą. Jį dabar žiūri, ne, jį žiūri kaip į driežą. Nu jo, bet turime, kad jisai pašiek vis tiek yra tas kur vaikščios su to pačia maikė visą laiką. Ir čia kaip aš, paprastas bičiukas. Labai jam lengva dalykus parduoti yra kažkas. Šitą, žinote, iš kur čia atsirado šitas Steve Jobs, Marko, šitas... tipo, iš Japonijos? Rengimas į to pačiu stiliumi. Aš jie gerai pamenu, jis nuvarė į Japonų fabriką ir pamatė, kaip viskas struktūrizuota ir kaip turi būti. Aš žinau istoriją vieną, kad Einšteinas, jisai rengdavosi tik tais pačiais drabužiais. Mm. Todėl, kad laiko nešvaistyti? Kad nesuteikti drabužiui pranašumo prieš save. Mm. Steve'as Jobsas yra pasakęs, kad aš nenoriu suteikti pasirinkimo laisvės. Ne pasirinkimo laisvės, o apmąstymui, kokį dabar aš dabar drabužį turiu rinktis kiekvieną rytą. Tai man atrodo, pas Einšteiną kojines būdavo, jis dėvėdavo kojines, kol visiškai padavo. Jo, kol padas jau kiauras būdavo visiškai. Na, jis turėjo backgroundą dėl to. Tai, bet, nu, jisai mokslininkas, aš manau, kad nemąstė apie kojines. Jis tiesiog kiekvieną dieną užsidėdavo jas ir niekas jam neturėjo turbūt... Kaip pas mane Gržtos buvo vienas bičas, jisai nešiuoto dvi poros kojinių iš karto apsimojęs. Sako, kai vienos išsitepa, arba jau taip pradeda smirdėti, aš jos nusimauna ir iš karto ir kitas apsimojęs. Bet kitos ir smirdė, nes tai va, būtent. Bet jisai buvo biški, moralas ten kažkas negerai. Nu, Einšteinas. Einšteinas, tik buvo Einšteinas. Ten. Tai aš, žodžiu, tai pratesiant, kad aš manau, kad Markas Zuckerbergas šitų ėjimų, jisai yra smart ass, bet kažkodėl aš jam nejaučiu palankumo. Mhm. Nu, Elonas Muskas, jisai išsiskyrė su žmona du kartus, man atrodo. Tai du kartus padalina. Ne, ten turto, man atrodo, jau jo žmonas taip pat atrodo. Jo kaip bus, jisai? Ne. Ai, jisai renkasi vieną tipažą, ta prasme. Aha, nu, bet ta paskutinė dainininkė, tai ten, ten tamsos, tamsos pasaulio ryterė. Nemadėjai? Ta tokia, Ai, ta, jo, taip. Taip, taip, aš tau sakau. Ten, jie atrodo, jie toj parodys. Kur turi tas ostrams funkcionierių per tą filmą, žinot, kur tas dvitokas su lateksu, kokios įmais jėdais. Jisai gali pasikabinti tas ostrams funkcionierių, stupudovai. Ne, jinai ne vaif yra, jinai yra draugė. Ai, draugė? Jinai dar jie nesusitokė. Bet prieš tai jo buvusis dvi žmonos yra lygiai taip pat atrodo. Vienodai, ne? Nu, jisai neskirtumas, jis čia kaip su kelniumi ir marškinėliais, tai ta lygiai tas pats, jisai nesirinka labai skirtingų, kam šakinėt ir nervintis. Ai, mes šiaip dar norim paklausti, o kaip su žurnalu sekas dabar jums dabar pleidot naują žiemos tą... Ja, mes niekad nekalbėjom apie jūsų žurnalą. Kas nežino, čia yra žurnalas Lamus Lėnis, čia ta studija, kur mes rašinėjom, labai fainas žurnalas ir... Norėjom paklausti, kaip... Čia apie šitą vyrišką kalbė? Apie... Tai dabar vienas išėjo dar... Ne, tai ten įprasti numeriai. Mes dabar padalinom prodik. Bet čia kaip iš anime. Ne iš anime, o iš to, ką žinai... Taip. Iš to Mortal Kombat va, herojus. Taip. Bet jie taip prabūdų ir atrodo. Nu, bet jisai atrodo kaip vidutinio amžiaus krizė, kuriam... Nu, ten, pažiūrėk. Mm. Bet jinai žiauri jauna yra. Čia kaip Sasha Grey, kuri būtų Mortal Kombat herojus. Kuri būtų į emo persikūnijus personažą. Bet kai išleidi mašiną į kosmosą, tu gali savo leidi. Man atrodo, tau nebėra ribų kažkokių. Prieš tai jisai turėjo, man atrodo, tą tokią, kas jinai, aktorė, tokią blondinę, kuri norėjo jį ten nuskalbti gerai. Taip. Bet kaip, nu, tu rimtai, kai tu išleidi mašiną į kosmosą, tu gali eiti... Eitam pats kokią grybų skaitę, tu su kojom duris galės atidarinėti. Ką tu nuveikiai, bet buvo žmonių labai daug nusiskundusi dėl mašinos išleidimo į kosmosą. Sako, kam tu leidi pinigus, sako, čia mano šaibus. Jau ką aš noriu, ką nori, tą darau. Ir tokie, okay, gerai, bent jau būtum Afrikai dajęs. Bet ten, tipo, jam priekaištavo, kad jis išleidė tą mašiną. Buvo.
Tai galėtų pinigus kažkam kitam skirti. Tai tam ir jisai, nu, žinai, visokių yra. Bet, nu, tipo, ar kažkam įdomu, tipo, tokių žmonių nuomonių, ne, tai sėdi kažkur, parašo kažkokį šūdą. Jam žiauriai yra neįdomu jaučiu. O mašina jau pakeliu, jis skrenda vis tiek tai. Nu, ten plius ta prasme, nu, čia ne tavo pinigai, ne tavo sprendimas, ne tavo technologijos. Ir tu pareiškiai nuomenį, kažkam jinai gali būti svarbi. Jo. Nu, tipo. Tai va, kaip žurnalas. Kaip jūs sugalvojate žurnalą paleisti? Ką žinau, tai buvo senai jau. Nebuvo ko patiems skaityti. Nebuvo ko patiems skaityti. Buvo labai... Labai neįdomu, labai nyku. Ir čia vienas iš tų variantų, kai kalbėjom pradžioje, kad norisi padaryti kažką labai drąsaus ir gero. Tai aš manau, tai buvo vienas iš tų pavyzdžių. Jis ir dabar yra toksai. Aš šiuo metu šiek tiek atitolęs esu nuo leidybos šito žurnalo, nes aš daugiau į kitą kryptį einu. Bet aš matau, kaip jisai puikiai gyvena. Ir kaip jisai kūrė savo auditoriją, ir kaip, nu, čia tiesiog vienas iš tų dalykų, apie kuriuos šnekėjom pačioje pradžioje, kad norisi padaryti kažką gražau. O kiek laiko yra žurnalą jau pačiam? 7 metai ir 8. 7 metai, wow. O jis pradžioje buvo internetinis? Jis tik internetinis buvo, jo. Bet augom ir išaugom iki tokio. Čia kai darai kažką iš idėjos ir paina galų galį. Nu, bet čia vienas iš tų, kur ten tipo, turi kalti kiekvieną dieną 7-8 metus. O tai kada pradėt leisti popierinį variantą jau? Čia porą metų gal, ne? Porą metų jau. Porą metų. Nepilnų porą metų. Mes irgi išleisim popierinį podcast'o variantą. Bet čia tai darai, kad imi podcast'ą kaip interviu ir po to žurnale parašai iš to. Jo, nes čia puikia medžiaga būna dažniausiai. Nes tu nedarai dviejų darbų atskirai, tu padarai ir podcast'ą. Jo. Ir čia... dar to pačio prindai. Jo. Nes čia labai gerai. Nes aš manau, kad apskritai medijos jis yra, jos turi ateityje, jos bus kaip aštonkojus, kuris apims įvairias rytis. Dabar žiūrėjau, kad labai eis viskas per paiksliukų prizmę, per žmonės labai dabar geriau observuoja vaizdinę medžiagą. Kur kas geriau todėl, negu... Todėl Instagram'as, ten taip ir visa kita yra be. Kad būtų tas trumpas, kaip jis yra, attention spanas. Tu negali dėmesio laikyti labai. Jo, aš tai negaliu. Čia, ta prasme, yra visų, tipo, mūsų kartos jau dabar jau pasijaučia, ypač jau nesniu, kad, nu, to turi būti kažkas staigiai greitai, ten tu turi kuo daugiau informacijos per ten 10 minučių, viskas tau, kad knygas jas įskaityti. Tai jūs nepagalvojat, kad vieną dieną kažkaip tai mes kažkokiu būdu vis tiek sudegsime šitoj vietai? Nes aš galvoju, nu, tas tempas, greitas tempas, jisai realiai kas pusmetį padvigubėja. Nu, mes, sakysime, aš žiūrėdamas į save ir socialinius tinklus prieš 3 metus, 4 metus ir dabar, tai jis yra nežmoniškai greitas tempas. Nu, ir aš galvoju, kur? O kai būna toksai greitas tempas, tu kažkurio vietu vis tiek perdegi. Kažkas tave įvyksta. Yra tas, kur įrašinė, kiek tai laiko būna įsijungęs telefoną. Jo, dabar jau aš žiūrėjau. Draugai ten ne vienas pasitikrė, po 10 valandų. Jo, pas manęs. 10 valandų. Aš turėjau appsą, kuris aš vieną kartą pamačiau, kaip aš praleidėjau 7,5 valandos savaitgalį prie telefono. Ir fuck me. Jo, žiauriai atėmė. Po 10-15 minučių. Kaip? Ta prasė, aš prie knygos nesu praleidęs tiek valandų. Prie filmo nesu praleidęs. Nesidaręs Žiedų valdovo maratono? Esu daręs tą 3 dalis, kada buvo Lietuvos kino teatre, kai dar prieš užsidarymą. Bet reikia žiūrėti tą extended versiją, ten dar plus kokią pusvalandį prideda. Ten, kur tos... Kur dar yra tų nežinomų. Nu, kur pasako frazį ir dar biškį tai pastovi. Jo, vas ne, yra va šitą. Pusę minutės taip pažiūrė. Taip. Taip buvo kažkur, Strugelį pamenu, šnekėjom, sako, žmonių pirštai nykščiai gali evoliucionuoti ilgesniai, nes nuo skrolinimo į viršų. Manai? Nu, tipo. Per trumpas laiko tarpas. Per trumpas laiko tarpis, bet... Nu jo, per ilgą. Sakė, kad pirmas, kas tai bus, kad sprando pakeitimas, nes dabar jau yra matoma netgi nugaros pokyčiai. Nugaros, puikiai žinot. Čia yra 30 kg, kaip mes žiūrim į telefoną, į apačią yra 30 kg svoris. Tai tipo su trapecijom ahujenom iš kartų? Ne, tai tiesiog, pavyzdžiui... Tu visi sigučiai tokie... Mokyklai. Sukas tik per liemenį jau, nes per kaklą nebeina. Nes kaklo sakseliai yra užspaudžiami, kai kurie yra deformacijos jau po žmonės. Tai ten gali būti 100 metų laikotarpį, kad jau bus pakeitimų kažkokių tais. Labai dažiai, čia iš tų pačių, kur dar pasakojau. Tai visai įdomus toks dalykas. Bet, nu gerai, čia yra fizinis pokytis. Tai bus toks nykštys, ne? Nu, okei. Žiauriai ilgas nykštys. Jo, bet aš kalbu apie tą viduje perdygimą, žinai, apie tą tokį... Psichologinį?
nemanau, manau, kad adaptuosis viskas. Manai, kad mes imlesni tam? Mm. Aš nemanau, nes kaip sakė, mūsų smegenys nekinta jau daug tūkstančių metų, bet technologijos sparčiai kinta. Ir mes nespėjom pristaikyti prie to visų dalykų. Nu, bet žiūrėk, dabar, jeigu technologijos vystosi taip greitai, bet iš tikrųjų, ką mes turim, tai mes turime ten 10 000 metų medinį ratą ir tik pastaruosius ten 100 metų turim elektrą, turim ir pastaruosius ten 20 metų turime internetą. Tai jau labai spartų vystymasi. Tai mes neturim ten 1000 metų su telefonais, su televizoriais, su YouTube'u. Kažkur buvo palyginimas, kodėl, sako, pas mūsų telikai taip neevoliucionuoja, kaip evoliucionuoja, tarkim, telefonai. Nes, taip, žmonėm teliko poreikio nebereikia, jo nereikia. O, taip, telefonų poreikis yra didesnis, žmonės nori jo. Tai įmonės yra priverstos kažką naujo visą laiką sugalvoti. Nes telikai neatsinaujina turinys, nepaisant to, kad jisai keičiasi ten. Nes iš tikrųjų telikas... Bet jisai neatsinaujina taip greitai ir tu jo negali valdyti. Nu. Tai va, būtent o telefoną tu gali valdyti ir tu gali pats spręsti, ką tu nori žiūrėti ir ko tu nenori. Ne, čia, aš, jo, bet kalbant apie tas, kad, pavyzdžiui, sunku ten, tarkim, dabar dėmesį labai yra jaunimui nulaikyti, nes tiesiog smegenys, jos nespėjo adaptuotis kaip žmonijos, kaip visos, visumos, nu, tiesiog tai yra neįmanoma, nes yra fiziškai, mes nekintamo technologijos sparčiai tabulėjo. Aš kaip pavyzdį duosiu vieną, vat, jūs prakalbot apie žurnalą ir pas mus aš visą laiką kviečiu jaunus žmonės ateiti į leidinį ir pabandyti. Jaunus, tai turiu omeny tie, kurie jau pradeda kažką veikti, studijuoti, dirbti ir paskui jie nori tiesiog daugiau praktikos įgyti. Ir aš visą laiką mielai kviečiu tai padaryti. Ir ką pastebėjau, kad nu, tie vadinami millennialsai, tai jie, jeigu jie per pokalbį neatsigula ant stalo, va tai va. Jau būna tai jau? Mes iš šitą kalbėjome. Žiūrėjau, prasme, čia yra normalu. Jeigu jie per pokalbį neatsigula ant stalo, va tai va, ir nevaizduoja, kad jiems žiauriminiškai yra nuobodu, tai vadinasi, tu taikai visai neblogą žmogų. Okay. Vadinasi, jisai koncentruoja dėmesį, jisai tavęs klauso, jam įdomu. Aš esu turėjęs pokalbį su klientais, kai įmonės darbuotojas, jisai va taip atsigulė ant stalo ir jisai vaidino, kad jisai beveik miega. Jam buvo taip nuobodu. Okay. Wow. Ir čia aš galvau, kad tai yra anekdotas. Ne, čia iš tikrųjų taip yra. Wow. Šiaip mums vienas millennialsas rašė dėl open mic'o, atsiminintis, kur buvo... Ai, kur ožiais išvadino, ar ne? Nu, ar čia, ai, čia tas pats, jisai pradžiai... Nu, jisai... Papasakai, kur ožiais išvadino. Ne, jis bičiukas parašė, jis kažkaip nepatiko aprašymas renginio, jis išvadino ožiais ir taip žiūriu typing. Padimčiu, tai gal galiu dalyvauti. Ir tipo, mes neįleidome renginį, nes sakom, nu, tipo, čia žinės šaudus kalbį. Jo, kitas buvo... O kitas parašė irgi milenintas, sako, nori pasirodyti. Sakom, nu, tai gerai, tipo, va, tvaryko apie maikas. Irgi, tipo, žiūrėjau, typing. Sako, bet neturiu ką papasakoti. Sako, bet labai nori būti žinomas. Sako, labai nori būti žinomas. Nu, yra tas, kad šiandien žiauri visi nori būti vertinami, visą laiką vertinami. Tai jie nori būtent dėl to, kad jie mato, kaip tai atrodo paprastai vyksta jų socialinės tinklos. Taip, taip. Tai jeigu millennialsas, įsivaizduokit, ten dabar Twitch'as tą daro, ne? Tu gali save transliuoti ten žaidžiantį, ne? Periskopas, tu gali save transliuoti mieganti. Yeah. Tai kas yra visiškai absoliuti nuobodybė iš principo. Tu niekada, nu, tu pagalvok, kad tai tu žiūri... realybė. Kad tu žiūri į žmogų, kuris, pavyzdžiui, miega. Ar ne? Arba tu žiūri į žmogų, kuris žaidžia žaidimą. Nu, atrodo, kaip? Bet rinka sako, tai yra labai gerai. Taip, tarkim, Korejai yra tas tinklas valgymo. Taip, nes žinai, dėl ko ten yra? O, čia yra time out. Čia yra mano silpnybė ir atradimas prieš kokius. Ką, valgymo, tu tau žiūri, kai kiti valgo? Bet tai yra antiek, tai yra menas. Aš jums galėčiau valandą pasakoti, dėl tai yra aukščiausio lygio menas. Ten žinai, kas susiję dalykai? Korejos kultūra. Nes jie yra labai tokie, mėgsta būti vieni, bijo socializuotis labai, todėl, kai jie būna vieni, jie kartais įsijungia su kažko pavalgyti. Kitas dalykas, tai ten yra toks ASMR, kai tau neapšlai mikrofoną, kas kitiems sukelia tokį netgi ir fizinį kažkokį malonumą, žinai, pasitenkinimą. O Korejos maistas yra ten šliurpalynas, tas visi ramenai, kurie žinai, siurbė. Arba traška, ten tai traška. Taip, ir jie, nu, daug susideda visokių faktorių, bet vis tiek, nu... Čia yra vienas geriausių dalykų, kokį tik galėjo duoti internetas.
kas nežino. Be pornografijos. Be pornografijos. Po rusų kamerų mašinas. Po deškiamą. Nu gerai, pornografija, rusų kameros deškiamas ir korietiškas maistas Instagram'e. Jo, valgymas. Ne, bet šiaip tą pastebėjom, kur įrašo į renginius, kad, nu, okei, mes, sakym, nu, porą metų ten einam, pasirodom, kol dabar kažką pradedam gauti, kuris iš to po truputį, ateina, jie iškart nori, dabar išausiu vieną, padarysiu video, mes irgi šiaip tokio turėjau mąstymą biškį, bet jie dar labiau turi, kad dabar įkelsiu video, būsiu populiarus, fainas, kas mane visi mylės, gausiu pinigus. Ir... Įkelsiu vieną video, kito patingėsiu ir noriu, kad iš karto būtų ten dešimtimis tūkstančių peržiūrų, tą turiu meni, ne? Jo, tas yra. Realybė taip nėra, tu turi realiai tuos kelis metus atbelsti jo žiaurų darbą, tada, kai tu nenori. Tad, kai tu net negali to daryti. Man buvo su podcast, na, aišku, čia jis toks mūsų yra vis dar augimo mažoj formai, bet vienu metu buvo, mes realiai mums dabar yra kažkoks tas lūžis eina ir jau didėjom ir matom tą progresą ir patys labiau... Paklojimo epizodas. Jo, paklojimo epizodas ir patys labiau išsigrininam, koks to mūsų podcastas turi būti, žinai, taip turiu, bet pradžiai buvo... Ką mes darom, kodėl mes darom, jau interviu, tikrai atsibodė. Interviu imdama. Toks intervas jo eina ir toks ganėtinai neįdomu, sakyčiau, iš savo pusės, žinai. Ir tų pežiūrių nėra pakankamai, kad progresuot, žinai, viską. Nes kiti būna, jo, ten pažiūrė Demiko, ar ne, ten One Hit Wonderis toks, tai buvo, nu, pradžiai buvo. Aišku, jis dabar išlaiko visą tą, viskas tvarkoja, bet aš turiu menį, kaip jis sprogo su pirmuoju video, ten 200 kaip peržiūrų, žinai. Nu, jisai pataikė tiesiai į Glory Hole, žinai. Aišku, kitas turinys ir taip toliau Glory Hole, ne. Opa! Galbant apie Glory Hole, tai buvo bairis, kad padavė į teismą, nes sesė su Bolinu ir ten, tipo, kažkaip tu gali ten, jo, yra, kad tu gali sumoki pinigus ir tu gali, tipo, nueiti tenais, abudu savo norų žmonės nueina ir po to iš Lindo žiūrėti, ten sesės su broliu buvo. Ir čia tikrai istorija. Amerikoje tas skilutė, kur būdo, tai ten tipo popierių paduoti. Pirminis variantas buvo tūlikose, būdo ta skilutė. Bet čia netipo, nes ne homoseksualų klubus iš tas Glory Hole buvo. Ten eini senuose. Bet tas gali žiūrėk per skylę kaip kitas. Nu jo, bet tas skylė dažniausiai būna ne prie pat tavo šikinyko, žinai, ten... Šone jinai būdavo. Nu šone, ten prie durų labiau. Jo, ir jei kažkam baigėsi popierius, gali, ei, davai, paskolink popierius, tai per tą skylutę įkišą tą popierių. Ir paskui ten išėjo, kad gali bimbarką kišti. O čia nėra tik oficiali priežastis. Bet galbūt čia yra jo, čia galbūt yra oficiali priežastis, kam buvo skirti. Kam tas skiria pat? Ai, čia, žinai. Man atrodo, kad tarsi aš esu kažkur girdėjęs, kad tai yra homoseksualų klubuose būdavo šitas. Nežinau, neįsivaizduoju. Nu, tipo, kad gimė pati... Iš jų tas skylį išgrėžti, visi, ką darom. Ko mūsų klubas turi išsiskirti? Blemba, gal skylė tūliko sienoje. Jo, viskas, that's it. Priimam darbą viskas. Okay. Tai bet aš prisimenat, kai jūs, bet kalbant apie turinį ir kaip jisai kinta, ir kaip atrodo, vat, žinai, ta pati pradžia yra sudėtinga. Yep. Ir kai mes kalbėjome kartu, vat, susėdė, kai kalbėjome apie kokį jūs norite daryti podcastą ir kad jisai turėtų būti toks ir anoks, ir aš sakiau, kad jūs padarykit 10 epizodų pradžioje. Yeah, yeah. Tada padarysite 20. Jo. Ir tada per tą laiką jūs suprasite, ką jūs darėte blogai ir kas gavosi gerai. Jo, mums labai. Po 20 gal, ne, 5. Nu, po truputį įsibėgėjome. Nu, su kiekvienu kažką, žinai, iškyla ir taip toliau, ko nereik daryti, ko galbūt įgauni reikia. Padirties. Mes kol labai neturime, mes neturime gebėjimo kalbėti, reikšti mintis. Iš tikrųjų, labai retas dalykas, kad turi su jaunu žmogumi. Nu, kad ir su senus žmogumi, nežinau, nu, bet su bet kokiu. Jisai laukia klausimą, jis tada bando sugeneruoti atsakymą. Iš tikrųjų, jisai negali išreikšti minties paprastos papasakoti istorijos. Sunku labai, žinai, sunku yra, nesinori suklysti visą laiką, vat kas yra baisiausia. Arba nesąmonės pasakyti, nes bijome padaryti tokią klaidą. Man dėl ko patinka Ramono žiūrė, nes jis man atrodo visai, kad pasako tiksliai tai, ką nori pasakyti. Jisai, ta prasme, moka labai, ką galvoja, jis moka labai tiksliai išreikšti. Yra tokių žmonių, kurie sugeba labai greitai ir aiškiai išreikšti mintį, kurį vat čia atėjo iš karto. Ir protingai nusikalba ir, ta prasme, viską tiesiai. Nežinau, čia klajumo recenzija žiūri filmų. Ne. Nelabai, ar ne? Okay, paskutinis jau buvo... Nežiūriu recenzijų. Bet ten, pan, yra ten ne tik, ten, nu žodžiu, esmė tokia, kad ten buvo... Bet aš esu matęs YouTube kanaloje. Pasikvietė į savo močiutę marodas paskutinę. Ir jinai taip įdomiai pasakė, čia galbūt atėjo tas visas mūsų nenoras kalbėti iš tų laikų, kur tipo žmogus nekalbėjo dėl to, nes jis bijojo, nes jis kovojo už save. Jisai negalėjo pasakyti... Sovietinių laikų. Jo, jisai negalėjo pasakyti kažko, nes nu, jo žodis buvo svarus, nesvarus, bet nu... Jo žodis buvo svarbus jo gyvybė, jo pačiam gyvybė, žinai. Ir tu turėjai galvotis laiką, tu sakai. Galbūt šitas pridėjo, aš manau, kad jisai užtepė tokį, nu kaip, tokį su,
sunkus sluoksnį, bet prieš tai mes, aš manau, irgi... Nes mes buvom kaimiečių tauta, mes gyvenom miškuose ir laukuose, mes nieko neturėjom kažko tokio, žinai, nu miestuose būdavo šiek tiek, bet tų miestų nelabai pas mus tai, daug. Mūsų dėstė, sako vienas, mes didžiuojamės, kad mes paskutiniai apsikrikštėjom, bet sako, man čia didžiausia gėda yra, nes mes vėliausiai atėjo pas mus raštas ir mokslas. Bet dėl to, kad viskas vėlavo, man atrodo, mes tiesiog buvom tyli tokie, žinai, rami, nu, mes tokie labai kuklus, ramus, mes niekada nepasakysim nuomonės. Neišsišoksim ir taip toliau. Tai nesame kraštakošiai kažkokie, arba ten kažkaip labai save... Man patinka, kaip pietiečiai būna, pavyzdžiui, ar ten, kad ir fulės fan, ar kas ten, kurie susinervina, gali papjauti žmogų, oi. Bet, žinai, ten kiri sako, nu, čia, žinai, čia gruzinai, sako, čia normalu, jam, ne, čia nervina. Nu, taip. Kartais gal geriau pabūti, va tokia, žinai, yra ramesnių negu... Bet tai yra, aš manau, kad yra tai yra geras dalykas, va, tas mūsų ramumas, mes tik tai, mes jo, nu kaip, nemokam jo valdyti. Bet mes esam ir agresyvus to pačiu, bet mes esam yra, nu, toks yra labai... Brutali tauta. Mes nesam tokia ekspresyviai brutalos, mes esam, nu, gal... Šalti labiau, ne, gal... O kodėl brutalus, palauk, aš dabar biškį nepagaunu tos minties, kodėl brutalus. Kurioje vietoje mes esam brutalus? Ten, aš tai mes iš above the ground. Bet palauk, aš... Nes jisai, man atsakė, jisai pasakojo, ar jisai grįžo ir ėjo kažkur, ir į žmonės ten tiesiog kažką jam sakė. Nepripažįstam kitaip atrodančio žmogaus. Ar kitaip atrodančio, tas pats ir su kūriniu, su turiniu buvo, man atsakė, jisai minėjo, kad jeigu patinka, mums patinka, okay, bet jeigu nepatinka, užlinčiuojam. Džezu, užlinčiuojam. Nu, tipo, nėra to tokio vidurio, žinai. Tai mes esam tame gražu, žinai, kad jeigu tu darai kažką, jeigu darai gerai, gerai, bet jeigu darai blogai, tau negerai. Gerai, čia aš atsimenu vieną, man labai patinka toks britų aktorius ir šiaip labai intelektualus žmogus yra Stephen Fry. Nežino tokio? Ne. Ok, jis yra... nuo komedijos pradėjo? A, žinau, jo. Žinai dabar, ne? Parodė kairydų, kaip jis atrodo. Stephen Fry, jisai vadino filmė, manos dar. Nežinau. Turėtum žinau. Okay, tai dabar jisai sako, jis yra britas, bet jisai gyvena ir Amerikoje, nes jis yra populiari asmenybė. Nu, matės kažką, bet nepasakysiu. Ok, tai aš, jo. Jis populiari labai asmenybė, nes jisai dokumentikos serijų ten daugybė yra pradaręs. Ir sako, skirtumas tarp Britanijos ir Amerikos, koks yra. Kai tu pasakai only in Britain, ką tu turi omeny, tai galime pritaikyti tą pačią sąvoką only in Lithuania. Tai tu, ką tu turi omeny? Only in Russia yra tas. Nu, arba only in Russia, ne? Ką tu turi omeny? Tai tu turi omeny, kad, nu, kažką labai nefaino, kažką labai nesmagaus. Nu, kad tokį šūdą gali padaryti tik tai vat, mūsų tautiečiai. Yeah. Bet čia kalbu ir apie britus, ir apie lietuvius, ir apie tos pačius Only in Russia, ne, kur yra YouTube. Nu, neigiamas, tipo... Viskas, kas yra neigiama. Dabar tu persikelk į Ameriką ir pasakyk, kad yra Only in America. Tai ką tu turi omeny? Kad... Ir atnekas sušautų... Ne, tu turi omeny atvirkščiai. Tu turi omeny, kad tai, kas su... Vat, tai, ką šneka, kad sukurtas verslas garaže ir jis įtapo milijardiniu verslu. Kad bičas iš vieno pastato peršoko į kitą pastatą ten tik įsibėgėjęs, kad jisai perėjo lynu tarp dviejų dangoraižių laikydamas lazdą rankose, kad yra only in America. Tai va čia toks ir skirtumas tarp tų dviejų pasaulių yra. Nes jie iš marketingavę yra gerai, kad tipo, daiktas pagamintas Amerikoje, tai čia yra mūsų daiktas, čia reikia didžiuoti, žinai, tom. Tai jo, tas yra tipo only in America. Bet ir tas pasididžiavimas, kad tai, kad tu darai beprotiškiausia, pati kvailiausia, bet jisai ir juokingiausia to pačiu metu. Yeah. Ir kad tai gali vykti tik tai va tenai. Tai mes, kai šnekame, kad pas mus yra, žinai, tenai, nu, tipo, nu, toks budulynas, tipo. Yeah. Tai mums labiau reikėtų kreipti dėmesį, man rodo, šiek tiek į kitą pusę. Kad nedidžiuotis nu, tokiais bereikšmiais dalykais, kad mes sukursime drąsiausią šalį. O kaip tik, o didžiuotis, kad, pavyzdžiui, pralaužk vieną šaltą yra aфиgenas podcastas. Yes. Čia gerą reklamą padariau. Ačiū. Šiaip jau, aš pratingai tą visai mintis, kur sakai, kad nu, only in America, tai yra, nu, aš niekad nepastebėjau pats, kad jie visąką ten, nu, būna, kad apie tą savo nebent intikę apie Florida, apie rednekus. Apie Florida, only in Florida. Arba only in Texas. Kai yra tas Instagramo profilis apie Rusiją, ten yra gerai parašyta
kažkaip Rusija pasauliui yra tas pats, kas Florida Amerikai. Arba Teksasas. Teksasas. Na, bet Teksasas... Nors Florida yra tik, kur aligatorius valgo. Jo, kur valgo aligatorius ir kur ten Florida man ten ką nors padarė. Uostė kokainą nuo vaiko galvos. Jo, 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 get arrested. Vaiko galvos. Ten daug. Yra ten, tai yeah. Baisiau ten skrinčiuotą prikeltą. Taip, taip, Florida, tik tais Floridai tam buvo. Kur laižė durų skambutį iš Floridos buvo berats. Ai jo, tai kur bišas ten, kiek laiko jis laižė? 3 valandas. 3 valandas laižė durų skambutį. Okay. Ir čia vyko Florida, ne? Aš ne, tipo, ne, bet čia galėtų būti Florida man. Man atrodo, kad jie Florida man. Jo, jo. Tai ačiū, Alai, jog sutikrai. Ačiū, kad pasikvietėt. Išgelbėjai mūsų šiandien. Podcastą, jo. Ačiū labai. Klajumas palauk? Bartuševičius. Bartuševičius. Bet jis atvyks. Jis atvyks, bet jis žmogus užsiemęs labai. Jis yra hardest working man in industry. Aš visada galiu būti jūsų backup plan. Gerai, žinosim. Lauksim. Gerai. Galėsiu užsidėti ką nors kitą rūbą ar kitos ūsus galėsiu prisidėti. Jo, čia Elonausko šiandien. Gerai, ačiū dar kartą. Skaitykit Laimus Lėnį ir... Jo. Čiau. Čiau.